Smilkalai namų erdvės pripildo ne tik malonaus kvapo, bet ir jaukumo. Tačiau namus galima kvepinti ne tik nusipirktais, bet ir pačių rankomis pasigamintais smilkalais. Kaip juos pasigaminti, buvo galima sužinoti Alytaus rajono kultūros centre. Čia vyko smilkalų iš natūralių medžiagų gaminimo edukacija. Mintis ta kilo todėl, kad kaip tik dabar yra atidaryta visiems atvira Lauryno Radziukyno mokykla Kurnėnuose. Ir jisai kaip tik praturtėjo smilkalų gamyboje, nes nusipirko bankrutuojantį fabriką ir atgaivino, netgi išrado ir patentavo dėžutes smilkalams laikyti. Na ir vyko pirmoji edukacija kaip tik Kurnėnuose, o dabar mes norim padaryti platesnį auditorijai. Kiekvienas dalyvis savo rankomis gamino smilkalais džiovintų žolelių, vaistažolių, kurios smilkdamos skleis malonų ir natūralų aromatą. Smilkalai gaminami iš, tikrai kaip minėjote, iš natūralių medžiagų, tai iš žolelių. Kiekviena žolelė turi savo prasmę, turi gydomųjų savybių. Mes pabandysim šiandien daryti smilkalus, naudojant gintaro dulkes, naudojant kadugio, jonažolės, na ir dar yra kitų žolelių. Kadangi smilkalai, ypač kadugys, gaivina orą, dezinfekuoja, o dabar kaip tik šitų pandeminių metų tikrai reikėtų oras grynyti. Smilkalams gaminti tinka įvairios ryškų kvapą turinčios žolelės, tačiau jos turi būti gerai susmulkintos, sako edukatorė. Sudėtingiausia yra surinkti ir sumalti pačias žolelės. Tai turi būti labai smulkiai įsijoti, kad nebūtų. O taip naudojamas vanduo, cukrus, medus, arbata, ir tada žolelių tą mišinį maišome ir bandome formuoti. Dar koteliui naudojamas nendrių šiaudelis, kuris yra supjaustomas. Edukacijoje dalyvavusi Eičiūnų bendruomenės pirmininkė Milda Stanevičienė sako, smilkalų gamyba susidomėjusi, nes mėgsta, jog namai kvepėtų ne sintetiniais, o natūraliais kvapais. Susidomėjau tą natūralią gamybą, todėl kad tikrai mėgstu tą namų kvapą kitokį ir natūralų. O iš tikrųjų nuo senų senovės mūsų ir močiutės rinkdavo žolelės. Taip, žolelės turėjo stebuklingą galę. Į namus parsinešus, pavyzdžiui, šermukšnio šakelę atbaidysi nuo blogos akies. Smilkydavo, jeigu gyvuliukas susirgdavo ar susirgdavo kažkas iš savų. Tai ta tikėdavo, kad žolelės yra gydomo ne tik, kad žolelių arbatą, kaip mes geriam, gydomoji galia, bet ir tas smilkavimas žolelių yra gydomoji galia. Nuo blogos akies apsmilkydavo, nuo ligos, na, kad namuose būtų ta geresnė atmosfera. Na ir labai džiugu, kad yra galimybė išmokti čia ir manau, mes perduosim savo bendruomenėm, norintiems mokytis, kad tikrai mes lietuviai gyvenantis Alytaus rajone Dzūkijoj, kaip yra šitie gausių žolelių ir kodėlgi nepasidarius savo smilkalų, tuo labiau gali pasidaryti ir dovanoms ir suteikti kaip ir rankų gamybą, tai tikrai šilčiausiai yra dovana, ateina ir kalėdos ir būna kitų progų, tai tiesiog galimybė pasibandyti, todėl esu čia ir labai džiaugiuosi. Jūs pati dažnai savo namuose smilkote smilkalus? Iš tikrųjų, tai dažnai labai mėgstu ir dabar džiaugiuosi, kad jau mokėsiu pasigaminti ir smilkysiu būtent šiuos natūralius, nes kai pirkdavom, tai irgi ieškodavom, kad kuo natūralesnė būtų, kad tai tiesiog būtų namuose gera atmosfera, arba iš tikrųjų smilkalas, va, būtent, kad ir imuniniai sistemai, būtent, va, kadagys, pelynas, tai ne tai, kad mes galim išgerti arbatos pelynų ir sustiprinti organizmą, bet taip pat ir pasmilkinti galima. Smilkalai kaip religinių apeigų dalis ir sveikatinimo priemonė naudojami jau tūkstančius metų. Ruta Kašėtienė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija.